sostinę Vilniaus Siemens Arena, Kvitur Karaliaus Mindaugo taurės savaitgalio antroji diena. Šiandieną ir jau dabar turėsime progą stebėti Lietuvos krepšinio lygos ateities taurę tarp Kauno Žalgirio antrosios komandos ir Vilniaus ryto perlo. Finalinėje krepšinio lygoje Žalgirio dubleriai buvo priversti žaisti porą rungtynių. Čechnaras Dubutis ir gynyboje padirbėjo iš pėties blokuotas Vitalijus Kozys. Dubutis dabar atakuoja krepšį iš tolimo nuotolio. Dubleriai. Jie šiuo metu užima 9 vietą, 17 pergalių ir 17 pralaimėjimo. Jis atsidūrė krepšyje. Ir jau dviženklį pranašumą turi ryto perlo komanda. Tiesa labai neilgai, kadangi Arnas Padomavičius. Ryto perlo atsakas. Čia du taškai su pražanga. Erikas Venskus. Uleckas. Link krepšio labai drąsiai. Varžovas, na panašu, jo versus arčiau krepšio. Perdavimas Valinskui į kraštą. Kamuolį gavo elemento, kurį norėtųsi išgyvendinti apskritai. Žaidimas arčiau krepšio. Įspūdinga bloka pirmojo kėlinio pabaigoje. Arlauskas gavo, dabar jis žaidžia iki galo. Du taškai su pražanga. Antrosios komandos pusės. Tas Vilys iš tolimo nuotolio pataiko tritaškį. Trečia Kreimerį, kuris pataikė net 5 tritaškius iš eilės, tad na krepšinėje reikėtų sakios rėmose. Arlauskas, labai techniškas prasiveržimas. 4 komandinės pražangos. Tiesa, tos agresijos čia netrūko, kas jis perima kamuolį ir greita. Žalgiriečio taka, 2 taškai, Maliks. Vilys. Tai tokį metimą ir Leckas. Perskaitęs sumanimą, Domantas Vilys, perimtas kamuolys ir kitoje aikštės pusėje iš viršaus. Dėjimas Vaištaras pirmoje rungtynių pusėje žaidęs 8 minutės. Martynas Arlauskas taip pat atsako dėjimus. Jo, ir yra užduotis čia 2 taškai su pražanga. Ryto perlo persvara. Nenustabu, kad vilniečiai yra priekyje. Arlauskas dar kartą deda kamuolį iš viršaus. Perlaudas prašo kamuolio. Aukštaugiui atlikti perdavimą nuo žemės. Tokioje pozicijoje yra rizikinga. Čia Ąžuolas Tubelis. Bet prieš tai nepavyko sukurti. Bet jis tokia teisė jis turėjo. Visgi 11 taškų jis jau pelnė. Perimtas kamuolys blokas. Ir tarpų sosinės ekipa iš 17 įmetė 6, čia 2 taškai su pražanga Vitalijus. Erikas Venskus, nerardžiau krepčio ir jo blokas, eina Rastubutis, be problemų. O dabar pats sugeba dar ir iš viršaus. Arlauskas, 16 yra pelnęs Lukas Uleckas. O čia, na, padaro netiksliai. Reikia 3 taškių ir galų galiausiai. Ir tai yra viskas. Rytas perlas. Vilniečiai laimi šias rungtynes 83-75.